štai, turime kryžiažudį, žaidimo kryžiažudis numeris vienas. Spręsime kryžiažudį, kurį aš esu jums paruošęs ir sugalvojęs. Tiesiog įprastinis kryžiažudis, bet žaidimų tematika. Na, pačioje matote visokius užuomenas, o viršuje kryžiažudukas. Tai pradėsim nuo pirmo, ne? Taisyklės tokios. Man reikės paskambinti į Discordą, toj pakursiu kanalą, specialų. Pasakyti savo vardą. Aš susirašau vardą, turime 20 klausimų. Ir tas žmogus, kuris surinks daugiausiai taškų, vienas teisingas atsakymas, vienas taškas. Tas žmogus, kuris surinks daugiausiai taškų, tas šiandieną ir nugalės šitame kryžiažudyje. Esmė tame, kad reikės ne tik žinoti atsakymą, bet ir paskambinti man per Discordą. Ir laukiu skambučio. Sveikas, Bliduksė, dar kartelį. Labas. Kryžiažudžio pradžioje, numeris vienas. Juodas su sikspeku. Kas toksai? Iš šešių simbolių. Matai ekrane kryžiažudį? Pirmas į apačią, iš viršaus į apačią, šeši simboliai. Juodas su sikspeku. Kas? Viskas susijęs su žaidimais. Nežinom, Bilduks. Gerai, laukiu kito pašnekovo. Juodas su sikspeku. Kas? 5, 4, 3, 2, 1. Nežinom. Važiuojam prie kito. Numeris 2. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Kas? Keičiuoju iki 5 ir važiuojam toliau. 5, 4, 3, 2, 1. Atsakymo nieks nepasijungia į Discord. Gerai, trečias. Viktoras Sullivanas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 raidės. Viktoras Sullivanas. Ką jums sako šitas Viktoras Sullivanas? Su kuo tai susiję? Sveiki, dėlė Pauliau. Gerą vakarą. Sveikutis. Nu, Viktoras Sullivanas. Uncharted. Uncharted. Žiūrim, ar tinka. Blemba, net čia parašiau. Uncharted. Tinka. Malačikas, dėlė Pauliau. Dėlė Paulius, pirmas taškelis. Sveikinam su pirmu taškeliu. Ačiū, dėdė Pauliau. Lauksim kitose klausimuose. Parsijunk, duodam dabar perskaityti klausimą dėdė Giedriui ir vėl galėsit skambinti iš naujo. Ačiū. Ketvirtas. Edward Kenway. Ketvirtas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 raidės. Vieną žinom jau. Kas čia apie ką? Kas tas yra Edward Kenway? Iš kur jis? Kodėl jis? Tai kokių žaidimų susiję? Žaidimų pasaulių, žaidimų, kažkas žaidimų, viskas apie žaidimus. Vėl dėlė Paulius pasijungi. Dėlė Pauliau, šauk. Black Flag. Singai, Black Flagas. Kas toks buvo, gal gali pasakyti? Assassin's Creed Black Flag buvo piratas Edward Kenway. Tai singai, dėlė Paulius turi du taškus. Malačikai, dėlė Pauliau. Ačiū už atsakymą, dedam ragelį, laukiam kito klausimo, kol perskaitau ir galėsime vėl pasijungti. Prum, pum, pum, penktas, kur mus penktas, štai čia, The Magnum Opus, kas tai ir kodėl? The Magnum Opus, viskas susiję su žaidimais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 raidelės, dešinėje pusėje. The Magnum Opus, apie ką čia aš? Pasijungiam Discordą ir skambinam dėdė Giedriui Discordę į kryžiažudžių žaidimą. Kanalą. Vėl dėdė Paulius? Nušauk. Mad Max. Kas Mad Max? Magnum Opus. Penktas variantas būtų iš Mad Max. Teisingai, o kas tas yra Magnum Opus? Magnum Opus tai yra automobilis, su kurio vairavo Mad Max'as per dykinės. Teisingai, dėdė Paulius užvaldė šį kryžiažį. Malačikas, dėdė Pauliu. Googlinai ar taip žinai? Taip žinau. Malačikas. Jeigu esi žaidęs, tai tikrai žinai. Žinau, perėjęs esu. Nu va. Teisingai, dėdė Paulius 3 taškai, visi kiti žaidėjai 0 taškų. Ačiū, dėdė Pauliu, atsijungiam. Gerai, šeštas. Šeštas, čia paskrolinam, ką matytųsi, ilgas pavadinimas. Laukiniai vakarai. Kas laukiniai vakarai? Šeštas, su daug raidžių. Čia šitas, o iš viršaus į apačių. Per visą kryžiažudį vyniojas iš viršaus į apačių. Kas čia ir kodėl? Laukiniai vakarai.
Laukiu skambučio. Vėl dėdė Paulius pasijungė. Vienas tešis dėdė Paulius. Nu, kas čia dėdė Paulius? Red Dead Redemption. Teisingai. Red Dead. Gerai rašau. Red Dead Redemption. Nolis dėdė Paulius. Ketvirtas taškas. Nu, hebra, pasijunkit, mes čia su dėdė Paulius dviesi čia žaidžiam. Gerai, tada reikia kitiem leisti biškį pasireikšti. Atsijung, dėdė Paulius. Malačkas, gerai varai. Į lyderius iššovė. Tai Discordą įsijungiat ir prie kanalų žaidimų kryželdžius nueinat ir pasiruošęs kaimint. Nu, visų tai sąlygos vienodas, kebrytė. Nemiegam. Palauk, Laurai, palauk, aš dar neperskčiau klausimą. Pirma, aš turiu klausimą perskit, Laurai. Atsijungiam. Gerai. Taip, pažiuosim prie sekančių. Septintas. Tyrinėjimas, kraftingas, ištikliai kova. Apie ką aš čia? Skambinam. Septintas. Tyrinėjimas, kraftingas, ištikliai kova. Kilo 2 XD pasijungia. Nu, apie ką mes čia? Minecraft. Septintas. Kur septintas? Minecraft. Minecraft. Ar tai Minecraftas ar ne? Bandom įrašyti, pažiūrėsim. Teisingai, Minecraftas, vienas mėgstamiausių mano žaidimų, senolio ir ciniko. Palauk, nepabėk, užsirašau, kilo 2XD. Kilo 2XD. Pirmasis taškelis, sveikinam, ačiū labai, atsijunk ir paskui, jeigu ką, vėl būk pasiruošęs pasijungti. Dėlė Paulius turi 4 taškus, kilo 2XD, vieną taškelį, važiuojam prie 8. Du kardai ir katės akis, kas, kodėl ir apie ką iš čia, skambinam. Aštuntas. Horizontaliai, pirma raidė T, prieš paskutinę E. Sveikis, Dominikai, apie ką aš čia? Dve Witcheris. Žiūrim, ar tinka. Dve Witcheris. Teisingai, malačius, Dominikas turi pirmąjį taškelį. Ačiū, Dominikai, atsijungiam. Dominikas. Taškelis pirmas. Važiuojame toliau. Devintas. Vaistažolės žalios, geltonos ir raudonos. Apie ką aš čia? Devintas. Vertikaliai. Dėlė Pauliau? Taip. Vaistažolės žalios, geltonos ir raudonos. Vertikaliai. Devintas. Žodis koks? Resident Evil. Bandom. Resident Evil. Tinka, šaunuolis, malačius, penktas taškas, dėdė Paulius nepaleidžia, užvaldės. Šaunu, gerai, toliau, neskaminam, kol aš nepasakau skamintą, ne? Devintas, dešimtas, skaičius 23, dešimtas, skambinam, apie ką aš čia? Kur tas dešimtas pabėgės jau? Va. Pirma raidė N, trečia A. Sveikas, Deimi. Apie ką aš čia? NBA 2K. Teisingai. Turbūt, to pažiūrėsim. NBA 2K. Teisingas atsakymas. Ačiū, Deimi. Užsirašau, pala. Deimis, nepabėgni, vaik, Deimis. Pirmas taškas. Sveikinu. Ačiū. Atsijungiam. 11. Labiausiai ieškomas. Kas? Laukiam skambučio. Skambinam. Lauris pasijungė. Sveikas, Lauri. Kas labiausiai ieškomas? 11. Žodis. Sveikas, Lauri. Kas labiausiai ieškomas? 11. Laurinai. Need for speed. Bandom rašyti. Need for... Raidę praleidau. Dar vieną praleidu. Need for speed. Tinka. Šaunuolis, Lauri. Pirmas taškas. Ačiū už skambutį. Atsijungiam. 12. Don Salieri. Skambinam. Kas? Kodėl? Paskutinė raidė A.
Cinikas, sveikutis. Koks žodis? Mafija. Mafija, sako liūdnas cinikas, nes Lietkabelis šiandien prakišo. Mafija. Teisingai, pirmas taškas cinikui. Ačiū, cinikas. Teisingai. Atsijungiam. Sekantis, tryliktas. Palauk, Lauri, palauk, dar neperskaičiau. Palauk. Niekas nepalauk, palauk, ma dar atsijungiam. Aš pasakysiu, kada. Atsijungi, gerai. Dar niekas nesijungi, gerai. Plikė ir kirvis, tryliktas. Kas? Skambinam. For. Got Madara, for. Sveikas. Kas toksai? Madara, God of War. Madara, God of War, bandom. God, blemba, God of War. Žiūrim. Teisingai. Madara, pirmas taškas. Dėlė Paulių atsijungiam. Madara, pirmas taškas. Gerai. 14. 1940 Los Angeles. Kas? Skambinam. 14. 1940 Los Angeles. Apie ką mes čia? Deimi, sveikas dar kartelį. Žiūrim. Ar tinka LA? Noir. Ar tinka? Tinka. Šaunuolis. Iš kur žinoji? Papasakok. Esu lyg žaidas kažkada. Atsimeni, kada vyko tenais ir kur? Atsimeni, nu, pabėgo Deimis. Gerai, Deimis antras taškas. Dėlė Paulius 5, Kilo 2X, Dominikas, Lauris, Cinikas, Madara po 1 ir Deimis 2 taškai. 15. Paskutinis iš mūsų. Kas? Skambinam. Madara. The Last of Us, žiūri Martinka. The Last of Us. Ar tinka? Tinka. Šaunuolis. Palauk, kas čia buvo? Madara. Kas čia buvo paskambinęs, pasakiau, pamiršau. Nepabėgit, kol aš nepatikrinu. Madara, man atrodo, buvo, ne? Madara buvo. Madara, blemai. Madara. Antras taškas. Gerai. Ačiū. Hebrai, kai paskambinat, nepabėgit, kol aš nepasakau. Man reikia užsirašyti, ne? Taip. Kur mes čia baigiam? Važiuojam prie 16. Repčia. Apie ką čia? Kas? Skambinam. Dominikas. Apie ką čia? Biošokas. Biošokas. Pažiūrim, ar tinka. Bio. Kaip prašau. Biošok. Ne taip. Kaip po velnių bio? Taip, man atrodo. Biošok. Biošok. Tinka, jau parašiu šiaip ne taip. Tinka, Dominikai. Malačikas, antras taškas Dominikui. Ačiū. Atsijungiam. Sekantis, 17. Kamulis pardo ne žmonės. Kas? Skambinam. Daug raidžių, ilgas žodis. Vieną turim E. Lauri, sveikas dar kateli. Kas čia? Lotus. Rocket League. Bandom. Rocket League. Tinka. Šaunolis. Antras taškas Lūrinui. Atsijungiam. Sekantis. 18. Lestė Krestas. Apie ką aš čia? Skambinam. Dėlė Pauliau, sveikas dar kartelį. Apie ką aš čia? 18 bus GTA 5. Teisingai. Ačiū skambutį. GTA 5. Teisingai. Dėlė Paulius dar vienas taškas. 6. 19. Krentančios geometrinės figūros. Kas? Sveikas Kraginai. Kas čia? Atsijungi, pabėgau. Lauris, kas? Tetris. Bandom. Tetris. Tinka. Malacikas. Trečias taškas Laurinui. Šaunolis. Atsijungiam. Važiuojame toliau. Atsijungiam dar, Dėlė Paulių. Dar atsijungiam. Dar nesakiau skambinti. Dar ne. Gerai. Laukiam.
Pupupum, 19, šiučiuk, 20. Night City, kas? Skambinam. Madara, sveikas. Cyberpunkas. Kas toksai? Cyberpunkas. Pažiūrim, nepabėg, Cyberpunk, trūksta ar dar kažko? 72.07, pala. Nu, ką, sakyk. Cyberpunk trūksta 4 dar kažko, raidžių, simbolių. Skaičiai kažkokio. Nu. 2077. Nu, bandom. Teisingai. O, gerai. Gerai, ačiū Madara, trečias taškas, šaunolis. Hebrytė, reikia žinoti tikslo atsakymą, čia kryžiaždus, čia reikia tiksliai užpildyti. Ko mums trūko? Pirmo ir antro. Gerai, pirmas. Juodas su sikspeku. Atsijungiam, dėdė Paulio, atsijungiam, dar nesakiau skambinti. Juodas su sikspeku. Kas? Skambinam. Lauris. Kas? Batman. Žiūrima, tinka. Batman. Al tikrai žaltys turi sikspeką. Tinka, šaunolis Lauris. Ketvirtas taškas. Ačiū. Atsijungiam. Paskutinysis, antras. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Kas? Skambinam. Nu, žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Nėra skambučių. Labai lengvas. Vieną raidę turim. Antra A raidė. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Muzika dingo. Nu, hebrytė, pagalvojam. Lauris, pasijungi dar kartelį. Sveikas. Nu, kas čia? Batman Lego. Ne Batman Lego. Neteisingai. Neteisingas spėjimas, bet gerai, bandyti reikia. Sekantis, skambinam. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Antra raidė E. 10 raidžių. Apie ką aš čia? Žaidimas tai tas pats, tik pavadinimas kitas. Apie ką čia Gidriukas užsukęs tokį vieną turi? Nėra variantų? O kol kas dėdė Paulius turi 6 taškus. O, kažkas paskambino. Lauris dar kartą paskambino. Sveikas, dar kartelį. Kas? Harry Potter. Harry Potter? Ne, neteisingai. Atsijungia. Laukiam dar hebrytės paskambinant. Kilo 2XD. Sveikas dar kartą. Apie ką aš čia? Tai kalabūtė? Ne, dėja ne. Ačiū už skambutį. Laukiam sekančio pašnikovo. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Skaičiuokit raidės. Antra A. Madara, sveikas. Apie ką aš čia? Hogwarts Legacy. Dėja ne. Neteisingai. Ačiū už skambutį. Sekantis. Pašnikovas jau eilėje turbūt, tikiuosi. Antras klausimas susijęs su pirmu. Nežinau. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Skaičiuoju iki 5, jeigu nepasakote, tada duosiu kažkokį žomeną. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Užuomena. Tas žaidimas patinka man. Nu, dabar čia labai lengviai. Labai lengviai. Kas žiūrit streamus, jau galite atspėti. Tas žaidimas patinka man. Antra raidė A. Madara? Basmofobija kažkas ten tokia. Ne, dėja ne. Ačiū skambutį, sekantis. Bilduksas, sveikutis. Variantas tavo? Marvel. Ne, sorry, ne Marvel. Ačiū skambutį. Dar variantai. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Kokią raidę atidengtum čia dar? Matau, kad sunku reikia kokią raidėms atidengti.
Gerai, šita raidė tada... O, Pixas paskambino. Sveikas, Pixai. Turi variantą? Tai gal Silent Hill. Koksai, koksai? Silent Hill. Silent Hill. Ne, taigi antra raidė A yra, matai? Silent Hill antra I bus. Deja, neteisingai, Pixai. Ačiū už skambutį. Hebrytė, žiūrėkit, kryžiažodį. Antra raidė A. Antra A yra jau atidengta. Kokia antra raidė A? Kokio žaidimo? Kuris patinka man? Jaučio meilė, labas, sveikas jauti. Koks variantas tavo? Ragnarova. Variantas? Ragnarokas gal? Ne, deja ne, deja ne. Ačiū jauti už skambutį. Ne. Atsijungiam tada. Paskutinę raidę atidengti. Paskutinę raidę. Nu, davai paskutinę. Kažkas paskambino. Dėdė Paulius paskambino. Dar neatidengiau. Nu, Pauliu, sakyk. Gal Fall Guys, Fall Guys? Deja ne, deja ne. Ačiū už skambutį. Atsijungiam. Paskutinė raidė. Atidengiau paskutinę raidę. Ai, čia gerai užsikau, gerai čia užsikau. Man patinka ta žaidimas. Antra raidė A, matote, antra A. Paskutinė C. Nu? Kokią dar raidę atidengti? Matau, kad niekas dar nežinot. Galvojam, galvojam. Nu, pasukit savo pilkasis lastelės. Mantis paskambino iš Airijos. Sveikas, Mantį. Variantas tavo koks? Raidės Republic? Deja ne. Deja ne. Deja ne. Ačiū, Mantį, už skambutį. Atsijungiam. Nu, kokią raidę dar atidengti? Cinikas, jam trys žaidimai patinka ir, bei, ir nei vienas čia nėra. Kaip tai nėra? Yra, yra, yra. Man patinka ta žaidima. Kokią raidę atidengti? Yra 10 raidžių, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 raidžių. Kokią norit atidengti? Tik ne pirmą, išskyrus pirmą. Nuo trečios iki devintos. Kokį skaičių parašo tokią raidę atidengti? Išskyrus pirmą, neįdomu pirmą. Neįskyrus pirmą, nuo trečios iki devintos. Kokį skaičių pirmą pamatau tokį didingį? Trečią. Trečią raidę. Gerai, trečią raidę. Trečią raidę. S. S raidė. Nu. Užuomina. Man patinka šitas žaidimas ir turite tris raidės. Antra A, trečia S, paskutinė C. Nu, hybridė, nežinot, kokie man žaidimai patinka. Tik žiūrit streamus ar nežiūrit? Klausimas, ar bužuomina ta pati. Žaidimas tas pats pavadinimas kitas. Nu, sveikas jauti dar kartelį. Koks tavo variantas? Jauti? Jamba, pasimėčiau. Nu, tai turi variantą ar neturi? Pastravel, ne? Koksai? Pastravel. Ne, deja nejauti, ačiū už skambutį, neteisingai. Užleidžiam vietą kitiems dar. Patinka, patinka man tas žaidimas. Koks žaidis, žodis baigėsi su raidė? Nu tai pagalvokite, žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Nu viskas aiškiai čia parašyta. Viskas aiškiai čia parašyta. Ar norite dar raidės vienos ar užuomenos? Dar vienos užuomenos. Vieną žodį beliko. Raidės ar užuomenos? Dabidukas, tau visi patinka, nes visus nemažiau 8 sverti. Užuomenos, kaip matkės mokytė, tu čia su tuo viską, viskas aiškai. Užuomenos nori. Gerai, užuomeną tada. Kokia čia užuomeną? Šią savaitę aš apie tai kalbėjau. Kas sekate mano kanalą, YouTube, Instagramą, video, postus, viską, kas sekate, kas su manim susiję. Šią savaitę aš apie tai išnekėjau. Nu, žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Blemba, reikės daugiau sunkių sugalvoti, tai čia kitus per lengvį atspėjo.
Dėdė Paulius, sveikas dar kartelį, nušauk. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Gleba, reikės daugiau sakysiu, kad tas kitas per lengvį atspėjo. Dėdė Paulių? Kalisto protokol. Deja, ne. Kalisto protokol paskutinė raidė L. Kalisto protokol, bet netinka, nes netinka, Dėdė Paulių. Bet spėjimas vis tiek, geras, geriau spėti, negu nespėti, bet raidės pasižiūrėk. Ačiū, Dėdė Paulių, nepataikai. Atsijungiam. Nu, šią savaitę aš apie tai kalbėjau. Žaidimas tas pats, pavadinimas kitas. Trys raidės žinom. Dominikai, spėk. EA Sports FC. Pabandom pažiūrėti. Ar tinka, ar netinka. EA Sports FC. Teisingai! Dominikas gauna dar vieną tašką. Trečiai. Taigi vadinas anksčiau FIFA, dabar vadinsis EA Sport FC. Nu toks lengvas, man patinka žaidimas, kaip jis nežinoja. Ačiū Dominikai už skambutį, teisingai. Taip, ir išsprendus kryžiaždį, paaiškėjo, kad šiandieną kryžiaždį, žaidimų kryžiaždį nugalėtų tampa Dėdė Paulius su 6 taškais. Antroje vietoje Laurinas su 4. Trečią, ketvirtą pasidalino Madaras su Dominiku, turintis po 3 taškus, Deimis 2. Kilo 2XD ir Cinikas po 1 tašką. Štai toks buvo mano naujas sugalvotas streamo žaidimukas, žaidimų kryžiažodis. Klausimas streamui, ar patiko? Linksminamės.